Ar žinojote, kad kovo 20-oji yra pasaulinė Žemės diena, o net pusė planetos derliaus yra nukuliama John Deere kombainais? Tai noriu šiandien jums pristatyti naująjį skaitmeninį S7 kombainą. Bet šiandien viskas vyks atvirkščiai. Ne mes filmuosime kombainą, bet kombainas filmuos mus. Kaip kombainas gali filmuoti mus? Ogi todėl, kad turi 5 vaizdo kameras. Pirmoji iš jų yra sumontuota priekyje, skirta skenuoti pasėlį. Ir pagal tai kombainas susireguliuoja važiavimo greitį, variklio galią, pobūgnio tarpą ir taip palengvinaus operatoriaus darbas. Todėl operatorius gali fokusuotis visai kitus dalykus. Kombainas žiūri ne tik į priekį, žiūri ir atgal. Važiuojant atbulinė eiga, nereikės prašyti draugo pagalbos, kad jums pareguliuotų, kur važiuoti. Turime kamerą net ir vežimėlio prikabinimui, todėl, kada prisikabinote vežimėlį, pamatysite patys per G5 Plus monitorių. Na, o turint šį skaitmeninį kombainą nenaudoti Machine Sync funkcijos būtų visiška nuodėmė. Išpilimo metu valdykite savo traktorių ir viską pasitikrinkite grūdų išpilimo sraigės kameros pagalba. Nevarginkite kaklo, žiūrėdami atgal, kiek pas jūs yra grūdų bunkeryje. Turime kamerą ir čia, su kuria galite stebėti, kol prisipildys jūsų 14 000 litrų bunkeris. Na, o jeigu jūsų neįtikino šio kombaino gebėjimas kurti meninius filmus, atvykite į parodą Ką pasėsi 2025 ir susipažinkite su parodos laureatu John Deere S7 serijos kombainu iš arčiau patys.